Tautvydas Šniauka. Tautvydui čia antroji kova, azerbaidžaniečiai matyti pirmoji, taip lėmė burtai. Mes žiūrėsim, čia yra aštuntfinalis. Na, aštrus azerbaidžanietis, kaip aš ir sakiau. O, kaip viskas, dabar klausimas, kaip čia fiksuos, bet čia buvo smūgiai rankomis, taip, Vazaris. Pataikė smūgį ranka, rodo, kad Tautvydas kad tarsi žemiau diržo, bet fiksuoja kaip Vazarė. Ir jis, sakiau, aštrus azerbaidžaniečiai šitoj svorio kategorijai, na tikrai, op, žirklės. Tikrai dominuojantis yra ir Europoje, ir pasaulyje labai pajėgus. Būtent šitos lengvos svorio kategorijos azerbaidžaniečiai, bet 19-metis. Kaip ir Baltarusas, tas 18-metis, čia žiūrim, matėm Daną labai pajėgų 18-19 metų, dabar azerbaidžianietį, nu, tikrai jaunoji karta šių šalių labai, labai stipri ir tikrai pataikė Tautvydui į pilvo apačią, matyt kažkokį aštrų smūgį, ten ir jau gavo Vazarį. Dabar jau Tautvydui yra sunkiau, nes tikrai, matyt, yra skausminga vieta likusi toj. Ir sunkiai laiko smūgius į korpusą, o azerbaidžanietis jau pajutęs tą pergalės galimybę, atėsančią pergalę, toliau aštrina, toliau palaiko tempą, atakuoja korpusą, įvairiai, be žvalgybos, labai galingais užsimotais smūgiais štai vėl. Vėl rodo Tautvydas, kad pataikė tarp kojų ranka. Na, čia reikėtų žiūrėti. Prieš tai rodė, kad tarp kojų ranka pataikė ir dabar tarsi. Bet toks keistesnis atvejis, ne su kojo, su ranka tarsi į tarpukojį pataikė. Tai dabar matyt parodys mums, jeigu pavyks, parodys pakartojimą. Ir čia galėsim pasižiūrėti. Taip, Vazaris, vis tik teisėjai konstatuoja, kad tai yra leistinas smūgis į korpusą ir pripažino tai antrų Vazario. Ir tai yra Iponas, anksčiau laiko Tautvydas Šniaukas savo pasirodymą priverstas baigti, buvo stipriu azerbaidžaniečio smūgiu į korpusą.